Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Tu laisas, tu apsilaisinai šiandien. Jo, žinok, aš kaupiausi tam mėnesį laiko. Tave karpa namų šeimininkė ar aš? Jokau, aš pats. Žiūrėk, Algi, aš anksčiau daug metų kipdavusi su Braun mašinėlė tokia. Taip. Nu, nebuvo pas geriausias dalykas, bet buvo neblogai, žinai, paskui jinai po daugybės trankimų daužimų buvo netyčia užpilta vandeniu, nu ir galiausiai jinai numiro, beveik. Jinai numiro dėl to, kad tu skutaisi net į galvą. Gerai, tvarkuoju. Nu, žodžiu, aš po to nusipirkau už turbūt kokius 7 ar 8 eurus, tik nesimenu, kinietišką mašinėlę. Ir nustebau, kad tai visai neblogai kerpa. Jauai. Neik, tu ten iš jūs naunėjimas kažkoks. Gerai, gerai, mes... Tai tu klausyk toliau. Nu, žodžiu, aš bandžiau čia ją išplauti vandeniu, tą galvutę jos, nu, aišku, numirė. Aha. Nu, aš vėl nusipirkau naują Brauną. Ten su visais priedais, kur ten galima ir nosį pakirpti, ir pažastis pakirpti, ką tik tai nori. Kainavo beveik 100 eurų. Gali ir damai bebriuką paskus. Ten viskam tie priedai, žinai, yra. Nu, ką tau savo galvoji? Nu, Braunas kerpa kelis kartus liūdniau negu kinietiška už 7 eurus. Gerai, baigim malti kakašką. Sveiki, gerbimi patronai. Mes pradedame eilinį epizodą ir šiandien temas matote. Ir pirmoji tema apie mumis yra... Ja, pirmoji tema apie kaimynus. Baltarusija, taip ir maniau. Na, po 2 savaičių ten rinkimai. Aha. Na ir pats žinai, kad viena, mes jau kalbėjom praeitų laidoje, kad pas pagrindinis kandidatas Babarika, kuris buvo Gazprom banko pirmininkas, jisai kalėjime sėdė. Rinkimuose jam dalyvauti nebus leista. Ten tas, vis pamirštų pavardę, blogeris, koks populiarus, jam jis ten irgi sėdė, bet jo žmona už tai dalyvauja rinkimuose. Na ir dar buvo trečias toksai Cepkalo, jeigu keisinio, Cepkalo, Valerijus. Šiaip jau pagal visas jo biografinius duomenis, jisai tikrai na, perspektyvus toksai vyras. Dar ties vėlyvojų sovietmečių baigė MGIMO, tai yra ta sovietų diplomatinė mokykla. Moskovskai gastarsinį institutą mežnarodnych atnašainį, į kurį šiaip jau žmogui ne iš Maskvos ir ne iš diplomatų luomo įstoti būdavo labai sunku. Taip. Ir jeigu ten kas įstodavo, tai vadinasi, na, tikrai neįlinis broto bičias tas Cepkalo turėjo būti. Jis padirbėjo dar kurį laiką sovietų pasiuntinybėse kažkur, tai, bet paskui Baltarusija tapo nepriklausoma, jisai grįžo, padarė tikrai puikią karjerą, buvo Lukašenkos patarėjas, paskui tapo Baltarusijos aukštųjų technologijų parko direktorium, ar pirmininku, kaip ten jį vadinta, aitišnikas toksai stambus. Na ir jisai čia irgi pasiskelbė kandidatu, vienu iš tokių irgi populiaresnių. Na ir jeigu su Babarika buvo iškart viskas aišku, nes Gazprom bankas, su tuo Cichanovskiu, va, prisiminiau pavardę, kuris blogeris, nu ten, bet be šitas, va, Cepkalo toksai visi spėliojo, supranti, ar jisai čia natūralus pats savaime, ar jisai vis tik tai Rusijos kadras. Na ir penktadienį klausimų nebeliko, nes ponas Cepkalo, bijodamas baisiojo diktatūrinio Lukašenkos režimo ir jo KGB persikėjimo, pabėgo į laisvę ir demokratiją. Spėjo į Maskvą. Absoliučiai teisingai. Kaip šauno, ar ne? Nu, ir pasakė, kad dabar jisai Maskvoje sėdėdamas, jisai surengs didelį turą per Rusiją, Ukrainą, Vakarų Europą ir netgi jungtinės valstybės, ir kuriuose demaskuos Baltarusijos režimo nedemokratinę esmę. Tiesiai iš Maskvos toksai demokratijos sostinės. Žiūrėk, bet čia dar ne viskas. Taip. Juk, kai sakoma, du vyrai sėdi, vienas pabėgo į Maskvą, jų trys žmonos taip visai netyčia susivienijo ir dabar rinkia galingus mitingus, ten susirinka po nemažai žmonių, tikrai, nu, dėl 10 000 nežinau, bet... Jis susivienijo kaip tos damos ant katedros stogo, ne? Jo. Po jos paskelbė, kad juos vienu žodžiu eina kartu... Čia maždaug demokratija, laisvė ir meilė ir moteriškas, kai sakoma, solidarumas. Oi, tai čia netgi joms solidarumą pareiškia iš 3 kartų kas. Iš mūsų. Oh, iš mūsų? Taip. Nu, Auštrevičius? Ne, nu Rasa Juknevičius. Rasa Juknevičius, gerai. Jo, irgi taip susižavėjo, čia plaktų pasituosim, na. Nėra sunku, gi.
Kur raselė, va. Žive Belarus, Baltarusijoje vyksta kažkas nepaprasto ir dar nematyto. 10 000 žmonių. Nepaisant to, kad jau 1000 sulaikyta, žmonės nebebijo. Susivienijo 3 sulaikytųjų kandidatų štabai, sutarė remti vieną kandidatę. 3 štabų lyderis, puikios ir drąsios moteris. Taigi,